Aš, pavyzdžiui, apstulbau, kai muzikologas, žinomas Viktoras Gerulaitis, su savo dukra prisikrovęs automobilį džipą pilną labdaros, pats sėdėdamas už vairo, važiavo į kovojančią Ukrainą su labdara. Kodėl turėjau nustebinti? Nu, tai inteligentai paprastai tik tai kalba. Tai vat, matai, inteligentai dar kažką gali realaus. Nu, taip, tai čia buvo ir mes dar važiuosim būtinai, nes tai paskui man atsiuntė nuotraukas to kaimelio, Horlivka vadinasi. Tai lietuviškai vos nevargdienių kaimelis, sudaužytas namas, sudaužytas viskas ir kaip jie džiaugės ta pusantros tonos, kur nuvežėm mikroautobusą. Bet aš tą progą štai ką pasakysiu, kas mane pritreškia baisiausiai. Žinot, Ukrainoje, taip, be rankų, be kojų ir visa kita, ir lavonai, ir nušauti pakaušį, bet vat jums, man pasakojo, vos nei šalia kaimelio, kur nuvežė mūsų labdarą. Vat štai jums vaizdelis, kaimas, kuriame nieko nėra. Yra močiutė ir trys mažiukai vaikai. Už tvoros guli negyvijų tėvai su plėšytom galvom, viskas. Ir močiutė, aplinkui 100 kilometrų Ukraina didelė, nieko nėra. O baisiausia, kad šuliniai baigėsi vanduo. Va tai čia, nežinau, ar mes galim šitą įsivaizduoti. Ir liko tai močiutė su tais trimai keliais, kiek be vandens žmogus gyvena. Tai jie man patys sako, žinai, lavonai mes jau pripratom prie tų nutrauktų kojų visko, bet prie šito priprasti. Niekaip. Todėl inteligentai, kol mes rėkiam čia mūsų valdžiukė, nežinau, kaip intenais. Sinamokit, nedaug kainuoja 50 eurų parai mikroautobusiukas, pripirkit. Ir dar vienas pavyzdėlis, kai Kaune užpirkinėjom bazį tą pusantros tonos maisto, ten lietuvė tokias pagyvenusi su lazda. Žiūrėjo, 8 valandas teko krauti, žinai, kol prisimė. Žiūrėjo, nebeiškentų su lazda priejo. Tai ką čia dabar važat, kur vežat, sakom, į Ukrainą, su lazda užsimo ir per nugarą tvojo. Lietuvai įdantį nieko nepaliksit. Veršė visišką, taip išėjo. Taip, jūs sakė žmonės, bet kartu tave privertė, kiek girdėjau, mes paprastai jaunąją kartą skundžiamės. Dukra privertė kartu, sakant. Žinoma, vat jauna karta, vat jauna dukra, jinai yra, jin yra, taip sakant, pasaulio pilietė, bet jin yra nacionalistė, iki, kaip ir aš, iki pašaknų. Nacionalizmas yra aukščiausias dalykas, kokį tautos yra išradę. Tai, nu, privertė senukas sėsti ir važiuoti kartu, nes būtų nesupratus savo tėvą. Neįsižeidus būtų nesupratus. Nes jinų už Ukrainą kaip žvėris. Nu, ir aš dabar pats pamačiau ir būtinai dar važiuosiu. Taip pat ir Vilhelmas Čepinskis, kai mes visi kalbame apie mirštančius regionus, maestro gaivina juos. Taip. Gaivina, taip pirmiausia, Klaipėdos kėlė muzikinę kultūrą, taip. Dabar Šiauliuose. Tai kaip jūs atsidūrėte Šiauliuos mieste? Ar jūs pakvietė Šiaulių meras Artūras Visockas, ar jūs pats pasibeldėte į mero duris? Mane pakvietė Saulės koncertinės įstaigos vadovai. Man pasiūlė ir aš su to pasiūlymu sutikau. Ir taip aš atsiradau Šiauliuose padėti orkestrui profesionaliai, kelt lygį. Mes tikrai labai daug dirbame. Ir tik noriu pasiūlyti, kad meras taip pat palaiko orkestrą. Ir turbūt vienas iš nedaugelių, jeigu iš vis galbūt ir vienintelis, kuris iš tiesų domisi, klausia, kaip sekasi, ką darot, kaip darot, kur darot, kodėl darot. Tai čia vat yra tokia gera žinia, natūrinė.